Labai diena, mėly Delfi lankytojų klausytojų žiūrovai. Šiandien su jumis vėl aš, Arūnas Milašius, Delfi agro redaktorius. Ir su mumis Martynas Laukaitis, daržovių augintojas. Labai diena. Labai diena. Vitalija Kulešienė, Lietuvos veislinių sodų asociacijos vaisių ir uogos vadovė. Labai diena. Labai diena, verslinių sodų. Verslinių. Ir kalbėsime, kaip jau nekeista, apie įdomų pavasarį. Daug šalnų, praktiškai prieartėjom prie stichinės sausros ir kaip gyvena ta lietuviška bulvė ir lietuviškas obolys. Martynai, kaip gyvena daržovių augintojai? Ar tai jau yra problema, ar dar ne? Ar visgi pavasaris toks pakankamai šiltas, viskas yra gerai? Iš tikrųjų, visus daržovių augintojus kamuoja toks dalykas pradžioje, jog šalnos labai kamavo ir, aišku, buvo įvairiausi aštrumai įvairiuose rajonuose. Ir dabar po trupučiuką pradeda problemą daryti mažas kritulių kiekis. Ir aišku, kiekvienai daržovė vis kitaip yra, sakysim, taip pat labai išsimėtę pagal ūkius. Ar jie turi ir gali iš kažko pasilaistyti, ar tiesiog turi laukti, kas nukris iš dangaus. Sakykim, tai manau, kad šiandien dienai dar situacija nėra kritinė, bet jeigu toliau nebus vandens, darysis vis įdomiau. Aišku, ta prasme, kol kas dar viskas pakankamai normalu, bet laukiam vandens iš dangaus. Sunkiausia yra tiem daržovių augintojams, kur sudaigimui neužtenka, nepakanka drėgmės ir jie turi daug intensyviai laistyti. O čia kurie? Kurios kultūros? Tie, kurie sėjasi negiliai, tai sakysim, turbūt pagrindę galbūt morko augintojai, taip pat, sakykim, burokėlio augintojai, jeigu jie sėklyti yra negiliai, dirba nepakanka drėgmės. O kiek dabar pas mus lietinama tų laukų ir kiek ne, kai tai, jeigu sulyginus procentais, kiek gali būti derlius mažesnis? Procentaliai tai labai mažai ir lietinimo sistemas turi. O kurie gali laistyti viską, tai tokių turbūt net ir nėra. Aišku, ta prasme, nuo dievulio malonės priklauso praktiškai dauguma daržovių augintojų. Taip, tai yra svarbus, reiškia, kaip sakyti, veiksnys. Pone Kulešienė, o kaip atrodo sodai? Šalnos per patį žydėjimą... Žala didelė ar visgi minimali? Šiemet šalnos praėjo dar net nepražydusiems sodams ir dar tiesiog buvo pati žalio kūgio formui ir prasidėjo šalnos. Ir jos veikė visą savaitę praktiškai -2, -4, o po motinos dienos, per motinos dieną iš tikrųjų tai painikavo nuo -8, kai kur buvo -6. Tai neatlaikė mūsų sodai šitokio krūvio, neatlaikė ir sodininkai krūvio, nes kai kurie bandė lietinti, kai kurie bandė važinėti ir dūminti, yra specialiai ten tokia trauka, bet nuo šitokio kiekio ir šitokio ilgų šalnų poveikio negalėjome niekaip atbaidyti ir praktiškai sodai praradė visą derlių. Nes dabar jau matosi, kad jo viena kita užuomazga, jeigu yra išmėgančio pumpuro, tai dar visiškai neaišku, ar jinai mėgs ir praktiškai tai nebus produktyvus tas obolys ir iš viso, ar jisai bus. Kai kurie regionai, va, Anykščių regione, šiek tiek mažesnis poveikis šalnų, bet irgi jau šiandien traktuojam, kad 70% derliaus ten ir ten negauta. O per Lietuvą, tai skaitykite, 95-6% nėra derlius. Ta prasme, praktiškai lietuviško obolių, tų prekinio obolių mes nelabai turėsim. Tikrai net nelabai, bet tikrai neturėsim, nes šiemetinis derlius suvalgytas jau. O 2019 metais padėtis buvo panaši ar buvo lengvesnė? Ta. 2019 metais buvo biškutį lengvesnė padėtis, nes ten dvi dienas ėjo šalna po -4. Tai nušaldė irgi 85% derlius. Tai dar šiek tiek, jeigu skindavo, daleiskim, 1000 tonų, tai dar 100 tonų pristynė. Šiemet matom, kad tokios galimybės tikrai neturėsim. Sakau, išskyrus Anykščių regione, nes ten matomai netaip praėjo tą šalčio bangą, bet vidurio Lietuvoje, šitam Alytaus rajone, Žemaitijoje, irgi labai ne tik tai oboliai, bet ir uogos nušalo.
avietės ir netgi kai kurie net ir patys krūmai, tai ir medeliai. Vienintelis dalykas, kas išgelbėjo jaunus sodus, tai kai atsodinėjo sodus, tai šiek tiek ilgiau palaikė saugykloje, kad praėjo tos šalnos ir tada pasodina. Bet tai žino, čia tik tai jaunas medelis, o visas derlius tai sunaikintas iš verslinių sodų. Tai prasme, sunaikintas, kaip suprantu, oboliai, avietės, šilauogės. Ir šilaugė labai didelė dalis ir aviečių viršutinė, braškės irgi sunaikintos, bet sunaikintos pirmi 4-5 žiedai, tai jų galbūt bus smulkesnių, bet kad Žemaitijoje irgi buvo dabar šauna, tai nežinau, kaip ten išsilaikė. Praktiškai sodininkystės derliaus mažai bus Lietuvoje. Ta prasme, išliko tie, kurie augina šiltnamiuose, apie braškės kalbant. Taip, apie braškės kalbant, taip. O daugiaugi visi ant lauko augina, o obolių derlius iš tikrųjų tai niekaip kitaip negalim išsaugoti. Mačiau, kadangi esu tokioje grupėje, tai kai kurie privatus bandė laistyti, tai galbūt vieną, du medelius savo išsaugojo, bet pramoniniam dalyke tai šito dalyko padaryti negali, nes baisiai didelio kiekio reikia vandens. Ir jeigu ta vieną dieną ar dvi dienas šalna būna, tai dar gali sukovoti, bet jeigu jie būna pusantros savaitės tos šalnos ir dabar dar tęsiasi, tai nu, nėra vaistų. Praktiškai sodininkai sunaikinti šiemet. Aišku. Martina, o kaip kalbant apie derlių, apie kainas, apie gal prognozijas kažkokius yra, nu, panašu, kad dažovininkai netaip liūdnai gyvena kaip sodininkai. Vis tiek tikėtina, kad derliaus turėsim. Tai laikas parodys, ar to vandenuko bus ar ne, turbūt dabar tas pagrindinis faktorius. Jeigu pasižiūrėtų aplamai apie kas liečia derlius ir daržovių kiekius, tai tas pakankamai įdomus klimatas yra ne tik pas mus ir realiai jisai dabar visoje Europoje. Tai ten, sakykime, toje pačioje, bet jeigu pradėt, kokie italai, ispanai, kur ankstyvų daržovių tiekėjai, tai jie irgi turi labai daug problemų su vandeniu. Tai Ispanija, Italija ir dalis Prancūzijos, ten jau net su gyventojams riboja vandenį. Dabar vėl dalis kažkai Italijos potviniai. Tai sakykime, kad tas klimatas jisai nelepina ne tik tai mūsų, jisai jukauja visoje Europoje. Ir sakykime, tas smarkiai atsilipia daržovėse, nes daržovė daug, kaip šiaip sakiau, jautresnė yra, negu kad grūdinės kultūros. Ir jeigu, sakykime, kažkoks veiksnys išbalansuoja rinką, tai paskiau, kol atsistato, užtrunka laiko ir vis matosi korekcijos per kainas. O kainos kokios? Jos turėtų logiškai kilti aukštyn. Tradiciškai būna, kad jeigu derlius mažas Europoje, kainos atperka. Nu, pelningumas iš hektaro jis išlieka panašus. Daugia metais, jeigu skaičiuot. Jeigu žiūrėt, nu, aš pasikartosiu, kad dar sunku kažką pasakyti, koks tas sezonas bus, bet, sakykime, jeigu gamta jokaus, tai kažkokiu labai žemų kainų tikėtis būtų naivu. Aišku. Pane Kuliešienė, o ką galvoja sodininkai? Nu, gyvenimas nesibaigia. Šalnos praeina, ateina vasara, derliaus nu, kažkiek bus. O kaip Lenkijoje? Ar iš to, kas lieka, dar pavyks uždirbti, ar tai jau visiškai trupiniai? Iš tikrųjų, tai uždirbti tai tikrai nepavyks, nes vien kaštai nuskinimo, jeigu ir bus to obolio, dar daleiskim dabar įsivaizduojat, jeigu šitaip nušalo, kaip mes dabar matom, tai tiesiog reiks rankėti tuos obolius pavienius, tai kiek kainuos derliaus nuėmimas. O rinkoje kaina obolio, tai neaugo niekada, nes mes turim šalia didžiulį augintoją, tai Lenkiją, kur tiesiog ne tik Lietuva nuo šitą dalyką jaučia, bet ir visa Europa jaučia, kadangi Lenkijoje auginamas virš milijono ha sodų ir jie savo tuos 3-4 milijonus 5 skina. Ir pas juos irgi taip pat praėjo šalnos ir jie taip pat kelia, kiek žinau, kels ir Briuselį klausimą ir taip toliau, bet vis tiek jie per didžiulį plotą, per didžiulį kiekį jie surinksta savo derlių ir mūsų kaštai
niekaip neatpirks tų, kad net obuolį neapsimokės neatskinti, nes jis bus brangesnis nuskinimas negu kad kaina. O obuolius reikia prižiūrėti, obelis. Reikia prižiūrėti, reikia purkšti, reikia šienauti, nes mes dalyvaujam visose programuose. Ir iš tikrųjų, tai be valstybės pagalbos mes neišgyvensim, nes jau ir dabar yra kalba, jau po 19 metų sumažinom plotus, nes atsisakėm tų nerentabilių ir tikrai mažino, žinau, augintojų plotus. Bet po dabartinės šalnos, tai nežinau, kaip čia bus. Jeigu dar nuo covidinių paskolų, nuo covido mes sustojom, kadangi Rusijos rinka užsidarė Baltarusijos, kur daugiausiai būdavo įvežama lenkiško obolių, mes tai neeksportuodavom, bet kadangi visas obolių srautas atėjo į Lietuvą, tai mums numušė kainas ir mes tiesiog vos pasidengiam savo išlaidas, tai apie pelną tai nekalbam nuo 19 metų jau. Ir nuo 19 metų sodininkai niekaip negali atsistoti, nes ne tas, tai tas, ne tas, tai tas. Tai patys žinot, kokios bėdas. O dabar dar netgi ir tos paskolos, kurios buvo lengvatinės, jos buvo duotas metam dviem. Tai ką reiškia, kai kiekvienais metais tu gauni šalną ir nebegauni derlius. Tai prašom vyriausybės pagalbos, kad tiesiog paskolas pratestų 10 metų, nes neatsigaunam. Arba bus bankruotai. Tai dabar jau mes dalis ūkininkų atleido žmonės, nes jau mato, kad derlius nebebus, tai atlyginimus mokėti žmonėm, kur nereikės jo dirbti, tai irgi. Nu, katastrofa, aš turiu pasakyti, katastrofa ir mes dar patys dar negalim susidėlioti savo smegenyse, ką mes toliau turim daryti. O kaip šilaugės, braškės, daug jaunųjų ūkininkų atėjo jaunimo avietės, kas su šito sektorium bus, kuris buvo ypatingai augantis paskutinius kelis metus? Ypatingai man gaila šitų jaunų žmonių, kurie patikėjo, investavo tikrai nemažus pinigus, bet esmė tame, kad jie irgi taip pat labai patirs didelių nuostolių, galbūt susistabdys tas jų plėtimas ir augimas, bet jie visi tie, kurie dabar investavo, jie nepastatė savo verslo vien tik ant to. Tai galbūt pastatė vienetai, kurie ten, kur tik tai tą augino ir kaip pavyzdžiui, versliniai sodai, tai jie turi tik sodus ir daugiau nieko. Ir jokia alternatyva negali. Kaip jaunas žmogus, tai jisai pasisadino tau savo kokius 5 tenai hektarus ar hektarą prie savo bendro ūkio arba prie savo bendro veiklos ir dirba kažkur kitur ir čia augina. Nu tai va, taip, nuostoliai bus jų dideli, bet jie turės vis tiek ką valgyti, nes turi alternatyvą. O, pavyzdžiui, versliniai sodai neturi alternatyvos. Tai nežinau, kaip čia bus. Pone Laukaitė, o kaip daržovių sektorius atrodo? Irgi buvo pakankama plėtra, atėjo jaunų ūkininkų, seniai plėtėsi, stambėjo, o šiandien dienai? O pasižiūrėt daržovių sektorių, tai jisai laikosi panašioj būsenai, turbūt su kažkokia tai mažėjimo tendencija, nes, sakykime, pavyzdžiui, bulvių plotai jie metai iš metų mažėja. Sakysime, jeigu žiūrėt kitas kultūras, tai labai įvairiai. Tai, sakykime, yra kokie kopūstai mažėja, burokėlių plotai auga, tiesiog pagal sektorius yra skirtingai. Sakykime, ta dalis žmonių jaunų, kurie ateina į daržovių auginimą, tai jie, sakykime, sąlyginai dar nauji rinkos žaidėjai ir labai jiems trūksta, sakykime, patirties, nes visą tą dalyką sukaupti ir suprasti, kur link reikia eiti, kaip dirbti, tai tie dalykai neteina jie per naktį. Ryšys su Martynu užstrigo, tai pakalbėkim toliau su ponia Kuliešienė. O ką prognozuojate vis tiek? Skaičiai daug maž aiškus, kaip minėjote,
nuostoliai, praradimai, kiek tai gali būti pinigais, jeigu skaičiuojant, tarkim, sodų hektarui, šilaugų hektarui ar braškių hektarui? Žinokit, dabar jeigu su daržovėm ir vaisiais, jeigu 19 metais mes paskaičiavom iš verslinių sodų apie 2 milijonus praradimų, tai dabar tikrai bus dvigubai, todėl kad ir kaštai paaugo, ir išlaidos paaugo, ir patys žinot, kad ir chemija, kuri jau sudėta, ir, nes praktiškai mūsų sodų priežiūra jau per pusę sudėta visą chemiją ir trašos ir šudens, nes kiekvienais metaisgi prieš metus derlių ruošiesi. Tai tokia yra kultūra, nes žiedinius pumpurus suformuoja, ne šiemet suformavo, o pernai suformavo. Tai jau viskas sudėta, išlaidos sudėtos, tai dabar tik tai nereikės skinti nieko. Tai nuostolis, tai planuojam, kad kokie 4 milijonai. Jeigu su uogomis. Kartu su uogom maždaug 4 milijonai eurų. Na, kažkur va taip planuoju. Mastom, nuskaičiuojam, žiūrint iš tos perspektyvos, kad praeitą kartą suskaičiavom labai tiksliai, o dabar dar neskaičiavom su tom naujom kainom. Tai žinot, dar, nesakau, šokia dar negalim atsigauti, bet nesakau, nu ką, sodų neišrausi, savo kultūrą, savo tos krypties nepakeisi. Nu, pavyzdžiui, ir pernai buvo šalna, bet pernai praėjo tik tai regionais ir pagal atskiras veislės, tai ir skinėm tokį vidutinį, normalų derlių, vidutinį. Nu, šiemet tai tikrai nebus kas skinti. Nu, tai tikimės, kad galbūt kaip nors su valstybės pagalba išgyvensim iki kitų metų. Nu, ir nebus tokių šokų kaip dabar. O jeigu bus ir kitais metais, tai tada aš tikiu, kad mes visi užsidarysim ir nežinau, bankrutuosim tikriausiai. O draudimas nuo šalnų yra? Ne, jokio draudimo nuo šalnų nėra. Ir aš sakau, vat, nuo pat nepriklausomybės laikų, kadangi dalyvauju visose visuomeninėse dalykuose ir bandėm kalbėtis ir su užsieniu, ir su vokiečiais. Bet niekas nedraudžia, tai yra per didelė rizika, nes užsienyje nėra, žinokit, Europos Sąjungoje nėra draudimo nuo šalnų, yra tik nuo krušos. Ir mum per brangų, ir jiem per brangų drausti. Pane Laukaitė, o kaip daržovių sektoriui, tarkim, draudimai, kitos verslo valdymo priemonės yra? Naudoja ūkininką ar visgi dauguma dar pasitiki gamta? Tai dalis ūkininkų naudoja, yra vokiečių kompanija, kuri draudžia, dalis nenaudoja, sakykime, kiti saugosi tokiu būdu, kad bando daryti kažkoks, tai, sakykime, mažinti rizikas, nes jeigu dalį augini ankstyvų, kad, pavyzdžiui, kaip šiais metais augintas augino ankstyvas bulves po priedangomis ir jisai labai smarkiai nukentėjo nuo šalnų, nes šalnos buvo labai ilgalaikis ir stiprios, sakysim, bet jisai taip pat turi dar galbūt vidutinę ankstyvumą bulvių arba vėlyvų ir jisai augina kaip ir vieną kultūrą. Tai tiesiog tokiu būdu išskaido rizikas, kad neturėti visų kiaušinių vienam krepšyje. Ir jeigu žiūrėt, kad vien kas liečia draudimus, tai manau, kad, kaip čia pasakyti, daug ne, ir tik tai jisai padeda sumažinti rizikas, bet vis tiek jų visų neišvengsi. Ir nuo visko apsidrausti nėra įmanoma. Nes galbūt nuo šalnos bus okay, bet gali būti liūtis, gali būti sausros, daugybė tų rizikų ir žemės ūkis tuo turbūt ir pasižymė, kad dalis priklauso nuo ūkininko, dalį reikia palikti ponai Dievui. Aišku, ta prasme, čia be dievulio valios irgi nieko nebus. Taip. Aišku, bet kaip suprantu, dar šitas sektorius pakankamai gerai gyvena ir pakankamai gyvybingas. Aš kalbu apie daržoves. Jeigu žiūrėt aplamai apie sektorių, tai nėra jisai klestintis. Dėl būtent dauguma ūkininkų net laiko sunkių daržovių augintojo turbūt sąlygų auginimo, ar kaip pavadint, ar rinkos sviravimo. Ir traukiasi į grūdus, kur, sakykime, yra paprastesnis
kaip čia pasakyti, verslas ir mažiau rizikų. Mažiau investicijų reikia. Aišku, ir mažiau galvos skausmo. Taip. Nes jeigu žiūrėtumėt per paskutinius 3-4 metus, tai bulvių plotai sumažėjo turbūt nuo 14 tūkstančių iki nepilnų 10 tūkstančių. Aišku. O kaip spaudimas iš Lenkijos, mes galim konkuruoti ar dar ne? Lietuviai iš tikrųjų su Lenkais, jeigu žiūrėt konkurenciją, tai va, tam labai pigiam nekokybiškam segmente Lenkai jie pasiūlo tos produkcijos, bet jeigu žiūrėt kokybišką prekę, tai lietuviai užaugina kokybiškesnį produktą ir sąlyginai patiria mažesnę konkurenciją iš Lenkijos pusės. Aišku. Pone Kuliešienė, o kaip atrodys vaisių ir uogų sektorius po metų? Kaip prognozuojat? Trauksis ūkininkais į kitas sritis ar visgi dar bandys kentėti kelis metus, išlaikyti plantacijas, sodus? Aš manau, kad tikrai trauktis negali, nes, sakau, tuos senus sodus jau mes ir apnaikinom, o yra dalis pasisodinę tikrai produktyvių jaunų sodų, tai nu kur trauktis? Jeigu daleiskim pas mus didžiausias ūkininkas Lietuvoje, tiksliau bendrovė yra, kuri turi 300 hektarų, tai tu nei grūdų pasodinsi ten ir ten didžiulės į mūsų šaką investicijos padarytos ir sandėliai. Ir technika. Tai bandys dar kentėti, aš manau, jeigu padės vyriausybė. Jeigu vyriausybė nepadės, ir nors iš tikrųjų, tai jeigu prarandi tokią stichinę nelaimę ir prarandi, tai privalo, manyčiau, padėti, nes mes tikrai ir mokesčių mokėtojai, ir nuo hektaro, tai bene daugiausiai sumoka mokesčių, nes ir tų darbuotojų įdarbinam daugiausiai vienam hektarui. Na tai bandysim dar kažkaip gyventi, išgyventi, nes nu, kito kelio nėra. Neišrausigi visų sodų ir grūdų ten nepasodinsi ar dar kažkur. Ačiū Jums labai. Manyčiau, kad kažkaip tai kentėsim, kažkaip tai gyvensim. Ačiū Jums labai. Mūsų laikas dėja baigėsi. Su mumis buvo Martynas Lukaitis, daržovių augintojas. Ir Vitalija Kuliešienė, Lietuvos verslinių sodų asociacijos vaisiai ir uogos vadovė. Ir aš, Arūnas Milašius, Delfi Agro redaktorius. Likite su Delfi televizija, čia bus dar daug visko įdomaus. Iki.